sveikas, Hačikai. Sveiki, žiūrovai. Hačiką turiu naują. Reikia duoti skaniuką kažkokį. Kaimyną vis atlikė šuniukas. Neišleidžia mane su dviračiu. Aš galvojau, kad išlėksiu pasivažinėti su dvirku. Bet reikia ir Hačikui kokį skaniuką duoti. Hačikai, kaip tau sakė kaimynas? Niekas padoriauktų čia, Hačikai. Gražušova, gražušova, Hačikas, gražušova. Turėjo būti visai kitoks intro, bet vat Hačikas sutrukdė intro. O ne Hačikai, o ne Hačikai. Atsiklausiau kaimyno, ar galiu biškį pakirkinti, o šunys sakė, davai, kirkink. Ateik, Hačikai, ateik. Šiaip tai jo nešau vardas, ne Hačikas, pamiršau jo vardą, bet aš jį vadinu Hačiku. Taip, Hačikai, tarnausiai, Hačikai. Taip, sugadinai visą intro. Tėva, aš tau, kad tu turėtai ką veikti, rankaliuot. Nežinau, ar gerai darau, bet gerai bus. Ir tu turėsi ką veikti ir viskas bus tvarkoj. Gerai, Hačikai, davai. Turėjau ką pasidėti kamerą. Nufilmuot vieną epizodą, va taip, kaip pravažiuoju dviračiu. Atvirai, tai čia mano pirmas išvažiavimas po kelionės. Tai net nežinau, kiek kilometrų mins. O, Hačikas veisi. Hačikas veisi. Po kelionės buvo apleidęs dviratį. Nu kaip apleidęs? Neapleidęs. Galiu pasakyti darbai, darbai ir dar kartą darbai. Tai apleidau tikrai rimtai, galiu pasakyti, YouTube kanalą. Tikrai sąžiningai pasakysiu, bet kadangi dabar, kaip visą laiką man nutinka, turiu pinigų, bet neturiu laisvo laiko. Arba turi laisvo laiko daug, bet neturi pinigų. Tai bandau įsivažiuoti į tą visą rutiną darbo ir pramogų. Kartais sekasi ne kažkaip, o sekasi, matot, kad tikrai ne kažkaip. Tai va, po 2 mėnesių pertraukos paėmiau dviratuką į rankas. Apsuku aš tiksliau kažkokį tai ratelį ir žiūrėsim, gal ką gražaus pamatysiu, būtinai parodysiu jum. Dasikomplektavęs šitas naujas tašytės. Dar dasikomplektuosiu vieną. Manau, rudeniop savaitgalio kažkokią kelionę ar išvyką su dviračiu tikrai sukurpsiu. Tai va. Atezi, zienai. Oho. Šilta, bet kai važiuoju, tai pučia. Gaila, nepasimiau kaklaskarės, nepasimiau sėdėti kažką kojai. Nu, nes jau čia vėl sąnariai prapūs ir bus problemyčių. Bet dabartinis dviračio setupas tai man labai patinka. Šalmas tai ne. Užsidėjau vat šalmą. Čia turiu nuo senų, nu, gal dėsnos kelionės. Aš jį pirkęs, bet man jis nelipo. Galvoju pabandyti gal brangesnį, nes šitas taip pigus, gal apie 15-20 eurų kainavęs. Tai galvoju, reikia nusipirkti apie 100 eurų. Tai tada, kai bus brangus, tada gal galvosi psichologiškai, kad jisai geras ir dėvėsi geriau. O taip, tai ką žinau, labai patiko ir pasiteisino man va šitos gertuvės pasimti iš čia. Daiktadėžė irgi va šičia. Nu, super. 20 km įvažiavau per 50 minučių. Biškį gal pučia vėjas, nežinau, taip kažkaip keistai jaučiuosi, kad nebūtų kokio prabūtimo smegenų. Bet gal viskas gerai bus. Tai va taip va. Tokia tendencija. Reikia nusipirkti kažkokio vandenuko.
maž nedaug. Ir bandyti šutinti iki Alytaus krypties. Galvau didesnį ratą daryti, bet kad užteks gal tik iki Alytaus krypties. Tai čia gausis pala 50 km. Nu kažkas. Na, daug nereikia. Nes po to, kas per daug, tai nesveika, gali po to atsiliepti sveikatai. Lygiai 2 mėnesiai kaip dirbu, lygiai 2 mėnesiai kaip nemynėse su dviračiu. Tai va, tai birželio 3 įsidarbinau, buvo pirmo darbo diena. Tai va dabar rugpjūčio 3 yra 2 mėnesiai kaip dirbu ir va 2 mėnesiukai nemintas dviratukas. Darbas lūšyje, vyručiai, lūšyje, reikia jį praskipinti, jeigu įmanoma, tai praskipinkit. Aš metus buvau praskipinęs darbą, tik po to, kadangi poreikiai padidėjo, norai padidėjo ir norisi kažkaip tai paprasčiau. Bet kai pasižiūrėjau, tai kojelės, tai jau atpratę nuo minimo. Tikrai, užpakalis. Pasijaučia kitą dieną, ar buvo atpratęs nuo sėdėjimo, ar ne. Tuoj bus antras stopas, įminta 43 km. Čia dabar ilgiau pailsėsiu. Bet labai faina, kad čia kokie 5 kilai, gal nepilnai, iki miesto pėsčiųjų takas. Aišku, jis nelabai tvarkingas. Būna padaryta vienoje vietoje šaknys išvertę jį. Bet čia sąlyginai neblogas. Sušilau. Čia jau šitoj degalkė reikės ilgesnį stopuką pasidaryti. Ir po to kažkur link ežerų. What the fuck. O, baikiorai laukia. Jiem paprasčiau daug. Man šiek tiek sudėtingiau. Bet reiks kinkyti ir man motociklą kažkada. Prisipirta nesąmonių, atgauti energiją. Vandens atsargos baigėsi. Reiks degalkę užsipildyti. Nutinka taip, kaip kad gaunu operatorių, chebra. Sako, pafilmuosiu iš toliau. Nu tai va, tas iš toliau. Žodžiu, 64 km jau jėgučių kaip ir nėra. Pasirinktas kelias be automobilių faktiškai, bet tokį didelį lanką darysiu. Tai va, operatorius prašo marčiau mane filmuoti, tik dirbti savo darbą, o ne. Šiam kartui laivo operatorius lieka anoniminis. Jisai mina su elektriniu dviračiu. Parodykit nors dviratį, kiek lekėte, kad ir veido nenorite. O, elektrinis dviratis yra elektrinis. O ponaičio Giedrys dviratis, tai va toksai. Bet smagu, bet gal tas tikslas, kad paėmiau 100 km tokį maršrutą, gal truputėlį per daug nežiūriu. Jau 60 km kaip persivertė. Tai tokia va, jau jaučiu. Prieš kalniukus tokį netvirtumo jausmą. Va, jau reikia net ir bėgį mažinti. Tai va. Gerai, operatorius. Davaitės jums. Gero kelio. Ne, reikia nesinervuoti ir užminti. Tuo įstosiu. Darysiu perikūrą.
supratau bairą, bet dabar išjungiau stravą, nes tik 7% liko kažko. Na, bet šitas matuoj, 74 kilų neturim. Pritrūkau jėgų. Šakės, nebepajėgiu minti. Tai nusipirkau, vat. Mėsugės biški, bulkučių, ledo, nes nepusryčiavęs išliekiau, tai biški abit. Bet nieko. Tai va, gaila, kad stravą teko išjungti. Nesupratau, arba čia telefonas jau gaišta, miršta, arba stravą išpjovė grįžti. Va, namai namučiai. Nesigavo 100, bet 96 km ir 11, ir, nu, 110. Per 4 valandas ir 3 minutės. Galiu pasakyti, neblogas rezultatas. Šilta, 3-5 laipsniai karščių. Tai va tokį dalykai. Ką dar norėčiau parodyti, tai tokį gerą būdą dviračiui, kaip su dviračiu keliauju. Tai va toks visai neblogas produkčiukas. Tai va, ganėtinai įdomus, neseniai aš jį atradau savo pasaulyje, kaip sakau, tokios vat yra putos. Va. Bet kas man patinka, kad mažai vietos užima. Rašo gamintojas, kad 74, iki 70 kartų tinka. Kaip vyksta visas tas reikalas, at, pavyzdžiui, važiavai su dviražiais, nori pavalgyti ar kažką, ir purvinos, murzinos rankos. O dar, kad yra arba grandinę paėmėjai, pačiupinėjai, nu, žodžiu, tikrai įsipurvinai, vat yra purvo, pastoja tepalo, ir kas yra paėmėjai, užsipūtėjai, ir va tokiam granulėm ėmėsi, va, byra. Ir va tuos pačius net ir tepalus nuo grandinės nuėjimo. Ir rankos tampa ganėtinai švelnios. Tai va, tai jūs, jeigu kam reikia, tai tikrai awesome produktas. Va. Ir, nu, kvapas tai toks, nu, toks obolių kvapas labiau patiktų čia. Toks gal labiau bekvapis. Ir va, ir galima turėti švarias rankytės. Va, net ir tepalai tie patys nusijami. Ir tokis švelnumas. Nedirgina odos. Jei kam reikia. Tai va, produkčiukas. Rekomenduoju tikrai. Išbandžiau, net ir Povilas, kur su manim kartu mynė dviračiais, šitą priemonę naudojo, pasiėmė iš manęs, nes labai patiko. Tai dviračiam, tai sakau, labai pats tas, nes mažai vietos užima, kompaktiškas. Tai vat, talpa 150 ml. Tai bet kokiai kelioniai, manau, tikrai užtenka. Tai, gerai, draugeliai, šiandien tiek. Susimatysim kituose epizoduose. Iki.